Sveiki, aš Erikas Lukaševičius. Aš Remigijus Rušila ir šiandien mes jūs pamokysime, kaip padaryti atsispindimus ant rankų. Yra du stovėsimus ant rankų būdai. Vienas yra net neteisingas, kaip stovi dauguma mūsų vorkautų bendruomenės. Ir teisingas, kaip stovi visi gimnastai. Taigi, kad išmoktum gerai daryti handstandas įspaudimus, visų pirma, jums reikia išmokti laikyti pusiausvyrą. Kai kurie, kurie pradeda dar sportuoti, negali išlaikyti pusiausvyros prie sienos, tad parodysiu pratimų, kurie padėsim sustiprinti pečius. Pradėkite nuo taip. Tai būtų atsispaudimas ir po truputį stengti nugarą. Kaip sustiprinsite savo pečius, tada jau galėsite mokintis balanso. Po truputį atsispirdami nuo sienos, stenkitės laikytis tiesiai, handstando pozicijoje. Kai jau gerai išmoksit stovėti ant rankų, be sienos, tada galit treniruoti patį atspaudimą. Reikia daryti va tokį pratimą. Dar galite treniruotis tokiu būdu, tuk planš atspaudimu. Kai jau pradėtate mokinti stovėsiną be sienos, jums iškils problema, kai stovėsite ant rankų ir jūs vers per nugarą. Tad parodysiu jums būdą ir galite šito išvengti. Kai jūs stovite ir krentate, tada vieną ranką padėkite į priekį. Taigi paskutinis handstando etapas tai yra, kai jau mokite gerai laikyti pusiausvyrą viską, tiesiog bandykite atsispaudinėti, bet nesileiskite iki pat galo, nes bus per sunku atsispausti. Bandykite po truputį. Su laiku jums išeisiu giliau ir giliau.